Sveiki, Toyota ir Lexus mylėtojai. Aš šiandien esu pakviestas į Toyota Kentucky. Kentucky tai yra toksai asmeninė Toyota paroda, kur Toyota sukviečia 400 specialistų iš visiškai visos Europos ir papasakoja viską iš vidaus, ką Toyota planuoja beveik 10 arba net daugiau į priekį. Tai prabėkime trumpai, sužinosite įdomių dalykų. Toyota nuo labai senų laikų yra pasirinkusi dirbti ne tik tai su elektriniais varikliais, bet ir su vandeniliu. Jie yra labai toli pažengę ir štai aš jums parodysiu, ką jie dabar veikia su Toyota Hiluxu. Čia yra kuro celių elementas, kuris iš vandenilio, kuris atkeliauja štai iš šių bakų. Čia yra milžiniškas spaudimas, vandenilės suspaustas, gamina elektrą, elektra keliauja į akumuliatorių ir štai čia gale yra variklis, kuris varo šio testinio Hiluxo arba turbūt kantriausio darbinio Toyota modelio, šiuo atveju galinius ratus. Čia yra testinis modelis, jūs galite jį štai čia pamatyti. Ir žinote ką? Vandenilis tai yra labiausiai paplitusi medžiaga planetoje ir vienintelis dalykas, kuris išeina iš jo po gamybos proceso, tai yra vanduo. Kitaip tariant, H2O, kurį tu gali gerti. Tai yra žiauriai švarus reikalas. Toyota ir Gazoo Racing yra visiškai neatsiejami dalykai. Na, visų pirma, žiūrėkit, jūs matote Dakarą laimėjusi Hilux bolidą su labai panašiu Black Hawku. Važiuoju. Ir aš keliaukim toliau. Čia yra ir Supra GT4 klasės ir jinai yra varoma elektroniniais degalais. Kažkada papasakosiu apie tai. Štai čia jūs matote ir VRC arba pasaulio ralio bolidą, su kuriuo jaunasis Rovanpera laimėjo antrąjį pasaulio čempioną iš eilės. Ir aš turiu pasakyti, kad šiais metais Toyota laimėjo visus 3 pagrindinius čempionatus automobilių sporte. Pasaulio ralio čempionatą, Dakarą ir ralio maratonų čempionatą ir ilgų distancijų žiedinės lenktynės. Jie laimėjo visiškai viską, ką galėjo laimėti pagrindinėse čempionatuose. Štai čia yra H2 Racing Concept, tai yra vandenilinis bolidas, kuris visai netrukus pasirodys ilgų distancijų lenktynių trasos. O štai tenai, tai parodysiu, kas yra tenai. Štai šis GR arba GR produktas man už nugaros labiausiai traukia šito forumo dalyvio akis. Jis yra labai žemas, labai nedidelis, jis yra elektrinis, labai specialiai atrodantis ir aš kaip vairuotojas jau matau, kad jis yra sukaltas taip, kad bus čia labai daug emocijų, gerų emocijų. Štai čia yra naujasis Toyota CHR, kurį jau galite pamatyti ir visose Toyota atstovybėse. Ne tik pamatyti, bet ištestuoti, užsisakyti ir nusipirkti. Pirmoji šio modelio karta susprogdino pasaulį ir jisai tapo labai perkamų modelių ir sukūrė visiškai naują segmentą. Štai čia antroji jo karta ir jisai tik išėjęs iš karto tapo ateinančių metų Europos automobilių rinkimų finalistų. Tai šitas automobilis yra top 7 Europoje. Toyota yra ir olimpinių žaidynių partneris. Šiuo metu jie labai aktyviai ruošiasi Paryžiaus olimpinės žaidynės, kuriams bus ateinančiais metais. Ir Toyota čia dirba ne tik olimpinėse žaidynėse, bet ir paralimpinėse žaidynėse. Ir čia yra specialūs produktai sukurti paralimpinių žaidynių atletams. Specialios transporto priemonės, kad padėtų jiems judėti, kad atletai galėtų būti gerokai mobilesni. Man už nugaros Toyota Professional standas. Toyota Professional tai yra transporto priemonės verslui. Tai yra tie darbiniai arkliukai, kurie jums padeda sukurti rezultatus. Na, visų pirma, aišku, legendinis, neužmušamas Hiluxas, kuris visai netrukus bus ir su hibridinė 48 voltų pavara. Didelė naujiena. Tai yra ir Proace Verso, kuris gali būti ir dizelinių variklių. Lygiai taip pat gali būti ir elektrinis. Tai yra visiška naujiena. Naujasis Proace Max, tai yra didysis krovininis autobusiukas. Toyota anksčiau neturėjo tokio savo produktų segmente. Dabar tai yra naujiena. Tai yra ir naujasis Proace'as, kuris turi atnaujintą
veidą ir jisai gali būti ir elektrinis, ir dizelinis. Ir štai čia yra naujiena, man atrodo, kad labai didelis dalykas, nes visai netrukus Toyota Proace bus galima užsakyti ir štai tokioj specialiai komplektacijai iš gamintojo, kuriuo galės naudotis žmonės turintys negalią. Man už nugaros čia yra ir naujasis Land Cruiseris, kurio laukia visi visureigių mylėtojai Lietuvoje ir ne tik. Štai čia jūs galite pamatyti naująją versiją, tai yra revoliucija, tai yra visiškai naujas modelis ir jisai Lietuvą turėtų pasiekti, manyčiau, kad turbūt kitų metų antroje pusėje arba vasaros pabaigoje. Čia sutikau ir naująjį Lexus LM. Tai yra japoniškiausių arba ryčiausių bruožų automobiliai rinkoje, minivanų segmente. Ir štai šis modelis yra tas, kurį reikėtų turėti, jeigu tu turi vairuoti. Bet gali labai patogiai sėdėti jo gale. Kai aš sakau apie Lexus LM ir sakau apie vairuotoją, tai vairuotojas reikalingas tik tai 4-vietėj šio automobilio versijai, o 7-vietėje aš pats norėčiau būti jos vairuotoju. Toyota Urban SUV Concept tai yra modelis, kuris artimiausių poros metų bėgyje bus visiškai naujoje Toyota gamoje. Tai bus pilnai elektrinis automobilis. Na, jis atrodo beveik galo užbaigtai, panašiai ir atrodys. Ir man atrodo, kad štai šis paaukštintas automobilis, kuris turės tikrai gerą pravažumą, irgi bus labai populiarus. O dabar labai neskubant pasižiūrėkite į Sports Crossover Concept. Toyota kuria naują klasę. Tai yra paaukštintas, toks visureigio tipo, kupė tipo automobilis, bet jisai yra tikrai labai didelis. Žiauriai elegantiškas, bent jau man, įspūdingos formos. Negalėjau pagalvoti, kad Toyota žengs va štai tokį žingsnį, bet pasižiūrėkit, jisai tikrai gulbė, didelė gulbė, turiu pasakyti. Ir tai yra pilnai elektrinis automobilis, kuris visai netrukus pasirodys, jo bus galima važiuoti kiekvieną mielą dieną. Tai žmonės, kurie mėgsta stilių, kurie nori atrodyti gerai, kurie nori važiuoti su elektriniu automobiliu, prašom. Susipažinkite, dar vienas Toyota konceptas FT3E, kodinis pavadinimas, pilnai elektrinis automobilis. Ir čia Toyota dėlioja truputį kitokias linijas. Pasižiūrėkite, labai įdomi. Rašo Welcome Pilot, Inside Climate 24 laipsniai, Battery Charged 98%. Štai čia šie šoniniai apdailos elementai šviečia. Lygiai taip pat gale šviečia Toyota ženkliukas. Aišku, čia smulkmena, bet pasižiūrėkite, kaip jis atrodo. Na ir žiūrėkit, mažasis Lexus LBX, visiškai netrukus pasirodantis kompaktinės klasės automobilis, kuris yra nors ir labai nedidelis, bet labai prabangus. Ir vėlgi kuria tam tikrą naują kategoriją, nes jo viduje bus gana daug gausios įrangos, kuri yra nebūdinga šiam automobilio dydžiui. Ponios ir ponai, ar žinote, kaip atrodo ateitis? Už poros metų gatvėmis važinės kažkas labai panašaus į šitą. Galima dabar sakyti, kad ateivių laivą. Tai yra Lexus LF ZC. Tai yra transporto priemonė. Tiesą pasakius, man net labai sunku ją apibūdinti. Tai yra konceptas, elektrinis. Greičiausiai, kad šis automobilis su viena įkrova galės nuvažiuoti apie 1000 km ir iki 80% baterijos jis pasikraus per 10 minučių. Tai panašu, kad Lexuso ir Toyotos laukia labai įdomi elektrinė ateitis. Bet šiaip siūlau jum pasižiūrėti į šitą šedevrą, kurį galėčiau turbūt apibūdinti taip, kad less is more, arba mažiau yra daugiau. Ir kokia yra minimalistinė prabanga.